išsirutulios dar naujų, taip pat čia kaip ir Alytui, turim stiprių atletų, kurie ne tik vėlgi Lietuvoje galės garsint Alytaus ar Lietuvos vardą, bet ir užsienį tiesiog su savo pasirodymus. Jaunimas sportuoja, jaunimas atrodo įspūdingai ir man tai yra labai gražu. Tai kuo daugiau jaunimo mieste, to miestas gyvesnis. Aš pats važiuoju motociklu, pats kažkada važiavau BMX-u, pats važinėdavau kalnų dviračiais, bet nebuvo galimybių tokių, kokios dabar turi jaunimas. Ateities perspektyvos šito sporto pagal labai tave. Nerealios, iš tikrųjų yra labai daug projektų, apie kuriuos dar dėja negaliu garsiai kalbėti, bet kaip dabar matėme, turime jau ir Vilniuje parkūro akademiją. Ir taip pat liko metai pusantrų iki vieno nerealaus įvykio, kuris, na, trumpai tyliai prasitarsiu, jau yra planuojamas ilgą laiką. Tai viskas eina link sėkmės, pati kultūra juda toliau, o galimybės joms plėstis toliau, tai yra visoms kultūroms ekstremalioms šiuo atveju, ne tik parkūro, suteikiamos dar geresnės, negu kada nors apskritai buvo. Mayweather with the defense. I don't care what a critic got to say, I got him picking up the pieces. Gotta mean you really playing with your life, I'm about to come and run it all back. I'm the new era, about to snap back. You ain't fitting for it, cause you all cap like. Hold up, I shoot my shot, wait, hold up. I'm really about to run this go up. You know it's all net when it go up. Ain't got no other plans, you don't need to understand. Ay, we all know the time, you don't need to understand. Ay, you just show them how to do it when you don't know what to say. Tell me how you plan to win if you plan to play the same. Moving fast, already gone, yeah, but you bringing me back. Try to double cross me, dog. Let me relax. Freestyle rungtyje originaliai dalyvavo 14 dalyvių, o skills rungtyje yra apie 20 gal net viršaus. Nuo 9 metų amžiaus iki 36 metų amžiaus ir tai yra labai didelis skirtumas, o įgūdžių skirtumas atrodo praktiškai joks. Kaip šita kultūra užaugo dabar Lietuvoje? Oi, jeigu taip nuoširdžiai kalbant, tai yra sprogimas. Kiekvienais metais visi dalyviai atvaro pasiruošę itin stipriai. Ir jie negana to, kad plečia pačią kultūrą, domisi, gilinasi ir kiek įmanoma didesnė siekimybė daro, kad visi pastebėtų ir pamatytų. Tai dar ir patys dalyvauja ir pasirodo. Mes net nespėjom gaudyti visos informacijos ir visų vaizdų. Taip, tai yra patobulėjęs dabar jaunimas būtent šitą temą. Gana stipriai, nes turi gerėjančias sąlygas, kurių mes neturėjom. Jų skillas yra didesnis nei mūsų buvo ir dauguma jaunimo lenkia net dabar mus. Užsiimu parkūru nuo 28 metų, mokau jaunimą nuo kokių 20 metų ir atsivežiau šiandien keletą savo mokinių. Ir kaip sekėsi? Dar aš turėčiau nežinoti rezultatų, bet bus prizininkų. Kaip diena praėjo? Vis tik tai nepaisant to, kad buvo žiauriai karšta, bet kaip viskas praėjo? Labai gerai. Mano tikslas buvo atvažiavus padaryti bėgimus ir nesusitraumuot, tai viskas pavyko. Dabar biškį kūnas dega ir eisiu pažiūrėti į skateparką kitų varžybų. Esu atidavęs sportui. 7 metų supilčiai pasidariau tatuiruotę. Tiesiog visiškai susijau savęs su dviračiais. Tai yra vis tiek kolektyvas. Skateparkas tavo tampa antri namai. Nepaisant, kur tu būsi, ar Kopenhagoj, Klaipėdoj, ar čia Lytoj. Visi esam draugai, vienais kitais pasitikim. Tai iš tikrųjų šitas sportas. Aš labai džiaugiuosi, kad jis pagaliau yra pripažintas olimpiniu. Ir kai jis buvo pripažintas olimpiniu, Klaipėdoj išplito daug riedlenčių parko.
tada sprendžiau, kad reikia kreipti savo kryptį ir kurti kažką savo, kad tikrai galėtumėm padėti šitai kultūrai egzistuoti. Tau pačiam kaip organizatoriaus akimis, kaip atrodo tau visa šita kultūra? Sunku gal vienu kažkokiu dalyku apibrėžti kultūrą. Nu taip, tai yra ekstremalaus sporto kultūra, dviračiai, riedlentės, parkūras, riedučiai ir panašiai. Nu, tai yra vis tik skirtingos disciplinos. Nebūtinai tos bendruomenės net tarpusavį daugiau mažiau bendrauja, taip, ten kažkokie pagrindiniai žmonės žino vieni kitus ir panašiai. Aš kadangi esu labiau iš parkūro pusės, tai man visos kitos disciplinos yra sąlyginai naujos. Kaip dalyviai, tai visi patenkinti. Labai smagu, kad tie patys remėjai, jie užseima ne tik vat, kad remimų, bet jie ten kažkokias ir mokyklėlės daro, skaitam, bemiksam, kad jaunimą įtraukti. Važybos čempionatas, kur bus skaitinama pagal tarptautinius kriterijus. Kaip vertini šitą renginį šiais metais? Labai džiaugiuosi šiuo renginiu, labai profesionalūs teisėjai, puikia nuotaika, džiaugiuosi. Kiek laiko pats užsiėmi šitų dalykų? Važinėjau dabar nepilnai 2 metus. Ir kaip vertini visą bendruomenę? Bendruomenė labai jauki, maloni, tave visada palaiko, galima kartu išsikrauti ne tik su dviračiais ir apskritai. Visi turi tavo užnugarį, tai yra faina, jo. Kaip šiandien sekėsi šitam karštį viskas? Kadangi atvykau čia dar neplanavęs dalyvauti ir draugai pastumėjo į priekį, užsiregistravau ir dabar labai džiaugiuosi tai padaręs. Ir kaip sekėsi rezultatus? Manau, kad neblogai, patekau į finalą, tai tuo ir patenkins. Antrakė buvo kažkas apie 50. Kiekvienoje disciplinoje be miksų ir skeitų dalyvavo apie 20, parkūro, freestyle ir skillė irgi apie 20 dalyvių. Tai grubiai gaunasi šiek tiek virš 100. Mes ir statėm šitas trasas ne tam, kad tik tai ateitų jaunimas pabūtų, bet kad turėtų galimybę pasivaržyti. Tai nusiteikia. Čia yra viskas, ko reikia geram laikui. Daryk tai, kas tau patinka ir jaunimo iš to pažiūrėjo iš visos Lietuvos. My time, think it's my...